pirkimai sudaro labai didelę dalį mūsų biudžeto ir jeigu viešosios institucijos skatintų įmonės kurti žaliąsias inovacijas, vykdant žaliuosius arba žiedinius pirkimus, tai ženkliai prisidėtų prie perėjimo prie žiedinės ekonomikos. Kuo skiriasi iš esmės žalieji ir žiediniai pirkimai? Žaliesiems pirkimams mes turime apibrėžtus atskirus kriterijus skirtingam sektoriam. CPO LT kaip tarpininkas tarp pirkėjų ir pardavėjų mes iš tikrųjų stengiamės sudaryti galimybės perkančiosioms organizacijoms ne tik tai įsigyti, bet ir įvykdyti nustatytus reikalavimus. Tai CPO elektroniniam kataloge, kuriame yra įvairių prekių, pradedant pieštukais, baigiant kelių horizontaliuoju ženklinimu ir rangos darbais, tai yra didelis skaičius techninių specifikacijų, kurios yra pažymėtos žaliai. Ką tai reiškia, kad perkančioji organizacija turi galimybę rinktis ne įprastą produktą, bet rinkti žalią produktą, kuriam yra nustatyti aplinkosauginiai reikalavimai. Šiuo metu, kur mes esame tikrai padarę sprendimus, tai yra dėl biuro reikmenų, biuro popieriaus, ačiū už tai centriniai perkančioji organizacijai, patys stengiamės darželių vaikus maitinti ekologiškais produktais, be abejo jų kiekis nėra didelis, tačiau žaliųjų pirkimų parametrus tai atitinka. Toliau mes bandome pirkti jau ir automobilius atitinkančių žaliuosius kriterijus. Na ir vienas tokių šių metų žingsnių buvo tai jau pastatų projektavimo paslaugų pirkimas, kuomet jau projektavimas veda į žalių pastatų statybą. Žiediniai pirkimai apima tiek ir inovacijų kūrimą, žiedinių sprendimų kūrimą, kurių dar kol kas nėra rinkoje, bet kurie prisidėtų prie organizacijų paslaugų kokybės gerinimo, prie klimato kaitos neigiamo poveikio mažinimo ir panašiai. Galbūt galime sakyti, kad žalieji pirkimai dar nėra labai plačiai naudojami, maždaug 10% visų pirkimų organizacijos vykdo vadovaudamosios žaliaisiais kriterijais, bet visgi ta tendencija po truputį keičiasi ir situacija gerėja. Lietuvos inovacijų centras buvo atlikęs perkančiųjų organizacijų apklausą. Ir tai parodė, kad didžiai daliai perkančių organizacijų tokie dalykai kaip tvarumas, neigiamo klimato poveikio mažinimas yra labai svarbus principai ir jie vienokiu ar kitokiu būdu yra jų strateginiuose dokumentuose. Labiausiai be abejo skatina visuomenės nuomonę. Manau, kad visiems Vilniečiam tai būtų svarbu, kad pati savivaldybė ir kitos įstaigos prisidėtų skatinimu iš savo pusės, tai galbūt labiau ir skatintų pačius Vilniečius labiau atkreipti dėmesį į žaliąsias investicijas, inovacijos, mūsų gamtą, išteklius. Vis dėlto žalieji pirkimai kaip tokia priemonė nėra matoma tiem tikslam pasiekti. Ir tai dažnai suprantama yra kaip toks labiau rutininis darbas, tiesiog prekių įsigijimas ir nesuteikiama pirkimams tokios labiau strateginės reikšmės, nes tai nėra naudojama kaip strateginis įrankis. Kita problema, sakyčiau, yra tai, kad dažnai pirkimų klausimas yra tiesiog paliekamas pirkimų skyriui, o iš esmės tą visą poreikį turėtų formuoti kiti tematiniai skyriai. Akcentuočiau tai, kad patys specialistai, kurie tais produktais naudotųsi, turėtų imtis iniciatyvos ir skatinti juos pirkti. Mes be abejo kiek galėsime, tiek padėsime. Tačiau būtent specialistai žemiausioje grandyje turi inicijuoti, kad štai mes matome tokius sprendimus,
kurie susiję su žaliais pirkimais, pasistengime juos realizuoti. Dažna problema įvardyjama tai, kad žalieji sprendimai yra brangesni ir perkančiosios organizacijos pasirenka pigesnius variantus. Vis dėlto tiek Europos kitose šalise, tiek ir Lietuvoje jau vis labiau įsigali gyvavimo ciklų sąnaudų sąvoka. Nes iš esmės tas produktas, kurį mes perkome, galbūt šiandien jis yra pigesnis, bet kai apskaičiuosime, kiek mums reikės sąnaudų eksploatacijai, sąnaudų vėliau perdirbimui, kai jau nebegalėsime jo naudoti, tai gali iš to išeiti, kad mes sumokėsime žymiai brangiau įsigydami prastesnės kokybės ar pigesnį produktą. Vykdant žiedinius pirkimus, kurie apimtų ir inovacijų pirkimą, yra būtina konsultuoti su rinka, nes natūralu, kad specialistai dirbantis organizacijoje tam tikroje savo srityje, jie gali ir nežinoti, kokios inovacijos, kokie sprendimai yra dabar prieinami. Ir rinkos konsultacijos iš tikrųjų yra vienas svarbesnių elementų siekiant įvykdyti sėkmingą pirkimą ir įsigyti žiedinį sprendimą. Kalbant apie aplinkosaugą, apie mūsų produkto gamybą, tai visada ieškome kelių, kaip sumažinti, sakykime, tų plastikų kiekį, reiškia iškastinių žaliavų, tai dėl to turime keletą produktų, apie kuriuos turbūt norėčiau labiau papasakoti. Tai viena iš jų yra mūsų Holopak pakuotė, reiškia, kuri susideda iš dviejų dalių, tai viena dalis 90% yra kartonas, kuris yra taip pat iš perdirbto, iš makulatūros atliekų, iš perdirbtų medžiagų. Ir viršutinis sluoksnis yra plastiko, kuris pilnai atsiskiria nuo pakuotės ir gali būti rūšiuojamas. Tai reiškia, vartotojas išėmęs produktą, plastikinę pakuotę, plastikinį paviršių atskiria nuo kartoninės dėžutės ir gali rūšiuoti, reiškia, į skirtingus konteinerius. Tai pats plastiko kiekis, lyginant su plastikinė dėžutė, yra ženkliai mažesnis. Tai, kad perkančiosiam organizacijom vis svarbesnis šitas klausimas, rodo ir tai, kad jos iš esmės labai domisi aktyviai šio klausimu ir daugelis darbuotojų norėtų dalyvauti mokymuose susijusiuose su žaliaisiais pirkimais, dalyvauti įvairiuose renginiuose, susitikimuose, tam, kad galėtų daugiau sužinoti, kaip sėkmingai tai įgyvendinti ir kaip tai galėtų prisidėti prie jų organizacijos. Mes susidurėme matyti ir su žinių, ir su kompetencijos trūkumu. O kokius tuos reikalavimus nustatyti? Kuriame etape juos nustatyti? Nes aplinkosauginiai kriterijai ir reikalavimai jie gali būti nustatyti ne tik tai perkamam objektui, tačiau ir jo įgyvendinimo metu, kad, sakykime, ten turi taikyti kažkokius tai aplinkosauginius reikalavimus ar darbų vykdymo metu, ar paslaugų teikimo metu. Tai va šitoj vietoje perkančiosios organizacijos iš tikrųjų susiduria su žinių ir kompetencijos trūkumu. Ir matyt, apie ką mes turėtumėm kalbėti bendrai valstybės mastu, tai apie tam tikro kaip ir kompetencijų centro steigimą arba vystymą, kuris padėtų perkančiosioms organizacijoms tuos kriterijus ne tik tai nusistatyti, tačiau vėliau ir kaip juos patikrinti. Ar tiekėjo pasiūlymas tuos reikalavimus atitinka ar netitinka. Ir vėlesnėme etape, sakykime, jeigu vykdymo momentu, gauti tiesiog kompetitingą informaciją iš kompetencijų centro, ar iš tikrųjų sutartis yra vykdoma taip, kaip buvo nustatyta. Taip pat didelis dėmesys turi būti kreipiamas ir į aukštesnio lygio vadovų motyvavimą, nes iš esmės tie pirkimai dažniausiai yra vykdomi asmeninė iniciatyva, jeigu atsiranda organizacijos žmogus, kuriam tai svarbu tie principai,
tvarumo, tai jis pats inicijuoja, bet organizacijų lygmenių galbūt tai nėra keliami tokie tikslai, kad pirkti žaliai, stengtis ieškoti kažkokių žiedinių sprendimų. Todėl čia turėtumėm dėmesį kreipti ne vien tik apie pačių specialistų kompetencijos kelimą, bet kiek ir apie aukštesnio lygio vadovų motyvavimą bei svarbos, šio klausimo svarbos parodymą. Dalis mūsų savivaldybės tarybos narių labai aktyviai skatina vykdyti žaliuosius pirkimus. Tai yra labiau asmeninės iniciatyvos. Be abejo, mes turime tvarkos aprašą, kurį parengė aplinkos ministerija, tačiau jisai yra tikrai netobulas ir taisytinas. Tai tiek viešųjų pirkimų, tiek pirkimų iniciatoriai, tiek pats meras skatina kuo daugiau vykdyti viešuosius pirkimus.